Labas dienas, mėly žiūrovai, sveikinsiu su jumis iš Lietuvos Respublikos Seimas, su Vaidotis Benišys, BNS redaktorius. Ir šiandien apie vyriausybės formavimą kalbėsime su kandidate į ministrais pirmininkas pareigas Ingrida Šimanyte. Labas dienas. Pone Šimanyte, laukdami pavardžių turbūt daugelis buvo sutelkę dėmesį į sveikatos apsaugos ministro poziciją, nebejotinai kertinės pareigas valdant koronaviruso pandemiją. Ar prezidentas Gitanas Nausėje dar jo patarėjai jums yra išsakę bejonių dėl Arūno Dulkio kandidatūros? Ne, mes tikrai specifiškai neaptarinėjom šiandien konkrečių uh, kandidatų, aš tiesiog pristačiau prezidentui savo matymą, Na, stengiausi pristatyti ir savo argumentus, kodėl aš manau, kad vienas ar kitas pasirinkimas, man atrodo, tinkamas šiuo metu būtent ir toje vietoje, kurią siūlau, o toliau jau matyt, kad tos diskusijos tęsis jau tol, kol kabinetas bus vienoks ar kitoks patvirtintas. Atsakymo nesat iš prezidento gavusi dėl kandidatūrų sankcijų? Atsakymas yra toksai, kad, kad visos kandidatūros bus vertinamos ir sveikatos ministro, ir kitų ministrų taip pat. Po susitikimo su jumis prezidentas išplatino pareiškimą, kad sveikatos ministrui kels, na, tokius tris reikalavimus - profesinė patirtis, gebėjimas valdyti krizes ir komplikuotų procesų organizavimas. Ar jums logiški tie reikalavimai ir ar ponas Dulkys juos atitinka? Man atrodo, kad taip. Ir reikalavimai galbūt logiški įvertinant dabartį situaciją, bet man atrodo, kad reikia ir daugiau dalykų a, turėti minty, už kuriuos turbūt aš visų pirma labiausiai vertinu Rūno Dulkio kompetenciją, tai yra gebėjimą tiesiog sistemiškai matyti viešais sektorių, todėl kad žmonės labai dažnai mano, kad štai reikia medicos sveikatos apsaugos ministerijoje, būtinai mokytojo švietimo ministerijoje, žemdirbė žemės ūkio ministerijoje ir taip toliau ir panašiai. Tai aš nekiek nebejoju, kad profesinė patirtis jį duoda tam tikrų spalvų ir tam tikro, tam tikro suvokimo, bet vis dėlto, kai mes kalbam apie viešais sektorių, tai na, tos problemos yra gerokai gilesnės negu kad na, Profesinė, profesinė patirtis, sakykime, diktuotų kaip tokią šimtaprocentinę galimybę išspręsti. Tai aš manau, kad valstybės kontrolė yra ta vieta, kuri būtent per savo veiklos auditus ir per tą sisteminį požiūrį išvietimai, sveikatos apsaugai, socialinę apsaugą atskleidė labai daug dalykų, kuriuos sprendžiant mes galėtumėm turėti geresnį viešųjų paslaugų kokybę. Tai aš visų pirma už tai vertinu Rūna Dulkį ir manau, kad tokių sprendimų sveikato sistemoje seniai reikia, nes mes žinome, kad sveikato sistema yra, na, kažkuria prasme, tokių dviejų galios centrų turbūt įtakos įkaitę. Ir man kartais atrodo, kad mūsų žmonės, pacientai, taip pat ir medikai ten dirbantis, irgi dažnai yra šitos galios kovos įkaitė. Turite minti o, Vilniaus ir Kauno aš, medikus, kaip grubiai tariant. Ne, nevadinčiau to medikais, o sakyčiau tiesiog galios centrais. Na, nes natu, natūralu, kad dideli, uh, didelės ligoninės, dideli centrai, uh, ten yra dideli pinigai, dideli interesai, didelės investicijos ir, ir galbūt didelės ambicijos labai dažnai. Bet man atrodo, kad mums reikėtų truputėlį tą žvilgsnį nuo to, kas gaus gamą peilį ar kažkokį kitą labai labai brangų, labai brangų įrenginį iš ateinančių metų investicijų programos ar ES lėšų, truputėlį nuleisti žemyn ir pamatyti tuos žmonės, kuriems tų sveikatos paslaugų reikia, o ne, ne to, kad viena ar kita institucija galėtų pasipuikuoti vienu ar kitu naujausią mokslo žodį atitinkančių pasiekimų. Na, kritikos, kad ponas Zulkys iš mano giluminės sveikatos temos problemas, kaip ir nesigirdė, turbūt daugelis su tuo sutinka, kas dėl ko yra abejojama, dėl to ar jisai sugebėtų dabar staigiai tapti operacijų centro vadovų ir valdyti konkrečiai šitą krizę, priimti taktinius sprendimus, ar jisai turi tų gebėjimų. Aš manau, kad jisai turi gebėjimų, kurie yra labai svarbu šitoje, šitoje situacijoje. Tai yra gebėjimas kalbėtis, gebėjimas girdėti žmonės, gebėjimas pasitelkti ekspertus ten, kur pats neturi labai reikalingo gilaus išmanimo, juoba, kad tai yra tik tai dalis problemų, kurias, kurias reikia spręsti. Šiaip jau nekartą esam kalbėję apie tai, kad tokį bendrą, galbūt politinį koordinavimą būtų sveika pakelti į vyriausybės lygmenį vien tam, kad mes neturėtumėm kelių komunikavimo centrų, ką turėjome, sakykime, šitoje iteracijoje, kai... Ministras Veryga turėjo savo komunikacijos liniją, premjeras Pernelis turėjo savo komunikacijos liniją ir būdavo tokių situacijų, kai tos linijos išsiskirdavo. Ir žmonėms, kurie yra, taip sakant, už ekrano, jiems būdavo sunku suprasti, tai kur link iš tikrųjų gravituoja mintis. Ir tai aš manau, kad tikrai darbo komandoje gebėjimo pasitelkti ekspertus, gebėjimo tuos ekspertus įtikinti, kad jie prisijungtų prie šitos, prie šitos krizės suvaldymo, mano nuomonė, panuidulkiui tikrai netrūksta. Apskritai, kalbėdama apie reikalavimus ministrams, ne viename interviu jūs esate minėjus, kad jie nebūtinai turi būti partiniai, bet negali būti ir žmonės visiškai šalies nesusijęs su politinė bendruomenė kaip ponas Dulkysi yra susijęs su konservatorių politinė bendruomenė? Na, čia turbūt, kad tas pasitikėjimas, kuris yra jo užsitarnautas, yra užsitarnautas pirmiausia per tą dirbtą darbą ir per nuolatinį komunikavimą su Seimu, su Seimo komitetais. Aš manau, kad jį tikrai puikiai pažįsta didžioji dalis mūsų, mūsų partijos bendruomenės ir tų politikų, kurie buvo Seime. Ir man nėra žinomi jokie, tarkim, Na, kažkokiu konfliktu ar nesutarimu atveju, kad uh, žmogaus, tarkim, uh, siūlymai, rekomendacijos, sprendimai būtų nepriimtini, neįdomus, nesvarbus, tai aš čia matyčiau tokį, tokį tikrai pakankamai, pakankamai glaudų ryšį, kuris tiesiog atsirado natūraliai iš panaudulko darbo. Jeigu prezidentas visgi atmes kandidatūrą, ar jūs jau dabar turite planą B, ar turite sąrašą kandidatų, kurie nedėlsiant būtų teikiami toliau? Tai žinot, planą B gyvenime reikia turėti visada, bet aš vis dėlto šitame etape norėčiau išgirsti argumentus, kodėl netinka planas A, o tada jau kalbėti apie planą B, C ar kokį nors dar. Na, baigiant šitą temą apie tai, kad šita ministro pozicija bus skirtinė, turbūt visos politinės partijos žinojo bent jau nuo kovo mėnesio ir ruoždamosis rinkimams tai tikrai turėjo turėti omeny. Kaip atsitiko, kad na, konservatorių partija per tiek laiko nerado kandidato savo bendruomeniai viduje partijoje, kuris būtų priimtinas tiek jums, tiek prezidentui. Matote, tikrai tų kandidatų, kurie galėtų užimti iš tas pareigas vienu ar kitu būdu, taip sakant, tikrai uh, turim, bet, uh, na, kodėl jums nešauna tokia mintis į galvą, kad galbūt tai buvo mano pasirinkimas nuo pat pradžių, tada, kada dar nebuvo uh, aišku, kokie bus rinkimų rezultatai ir kad man iš viso teks formuoti vyriausybę, tai uh, čia nėra. Kažkelintas pasirinkimas, aš drįšiau sakyti, kad čia yra mano pirmas pasirinkimas ir tam pasirinkimui aš turiu motyvų. Jūsų vyriausybei, valdant koronavirus situaciją, teks ir daug logistinių dalykų, kaip na, paskirstimas kiepų, bet teks turbūt ir. Keisti arba bandyti keisti galbūt visuomenės požiūrį. Štai visuomenės apklausus rodo, kad maždaug pusė žmonių visai nekeitina skiepytis nuo koronaviruso. Ar jūs tai matote kaip iššūkį ir ar keltumėte savo tikslą padidinti tą žmonių skaičių, kurie norėtų skiepytis? Aš manau, kad tai yra labai svarbu. Ir apskritai, man atrodo, kad šitoje krizėje žmonių. Na, Įtraukimas ar kažkaip pavertimas jų savo sąjungininkais tokiu mastu, kokiu tik tai objektyviai yra įmanoma, yra be galo svarbus. Nes man atrodo, viena iš tokių didesnių klaidų, kurias daro, dar vis dabartinė vyriausybė, tikrai manau, kad tai yra klaida, nemanau, kad tai yra samoningas veikimas, tarkim, kuomet buvo diskusijos dėl karantino įvedimo, taip, visa komunikacija buvo tokia, kad buvo žmonių, kurie skaitė tą komunikavimą štai kaip. Sakė, štai jūs nelaimėjote rinkimų, dėl to dabar atėjote ir nustatėte karantiną. Net tiesą sakant, karantiną reikėjo nustatyti todėl, kad na, mes tiesiog nebesuvaldom situacijos jokiomis kitomis priemonėmis. Bet komunikavimas, kurį leidžia savo kartais ir premjeras, ir sveikatos ministras, jis nepaneigia tų samokslo teorijų, kurios atsiranda va, tokiu mano jau minėtu būdu. Tai man atrodo, kad tai tik atstumė žmonės na, nuo, nuo valdžios priimamų sprendimų, nes... Daliai žmonių netrodo, kad tų sprendimų apskritai reikia, yra galvojamas, kad tai kažkoks kerštavimas ar kažkokie dalykai, kurių nebūtų gal, jeigu, tarkim, rinkimai būtų kitaip pasibaigę ar kažkokiamis kitomis aplinkybėmis. Tai tai, kad žmonės vertintų, jog padėtis yra rimta, jog jų dalyvavimas tos padėties valdyme yra kritinis ir kad tiesą sakant, vienintelis bilietas į laisvę šitoje situacijoje veikiausiai bus skiepai, nes tiesiog kito bilieto į laisvę nebus. Manau, kad visa tai uh, jungiant su tokia uh, sėkminga komunikacija galima būtų turbūt to rezultato pasiekti. Na, jūs daug kalbate apie komunikaciją, aišku, politikai daug dalykų pasako, oponentai įvairiai interpretuoja, bet atsiribojant to komunikacijos apie sprendimų turinį, ar jūs uh, turite kažkaip iš esmės kitaip valdyti visą koronaviruso krizę. Na čia dabar klausimas, o kur mes turim atsidurti, kad kažkas būtų kitaip. Tai man atrodo, tas matymas yra labai panašus, tiek kiek man tenka diskutuoti ir su ekspertais, ir manau, kad ir dabartinė valdžia taip pat mato, reikia grįžti į tą situaciją, kur institucija atsakinga už naujų atvejų atsiekimą ir gebėjimą juos suvaldyti, užkardyti žindinius be kažkokių visuotinių apribojimų. Na, kada ta institucija, taip sakant, irgi iš iškomosi, kurią nulūžo ten ties kokiais 200 ar panašiai naujų atvejų per dieną. Tai čia yra ir vadybiniai sprendimai visų pirma, ir procesų valdymo, ir duomenų, ir, ir tam tikrų išteklių papildomų, kurių reikia, bet kol mes ten neatsirasime, tie pribojimai tikrai turės būti, todėl kad kitaip padėtis bus tiesiog nekvaldom. Paviešinusios kandidatūrą šiandien daug dėmesio sulaukė jos praeitie situacija, reputacijos dėmė, kai buvo pagauta vairuojantį neblaivi. Ar vertinote tai šią aplinkybę, ar tai nekenkė jos reputacijai? Žinoma, kad vertinau ir pati gintarė, kuomet mes apie tai kalbėjomės, jį pati būtent tai ir paminėjo, kad apie tai bus veikiausiai kalbama, kai jos kandidatūra taps viešai. Ir aš a, tikrai, nors ir taip tą istoriją žinojau pati. Bet labai vertinu ir tai, kad žmogus na, matė reikalą apie tai priminti ir, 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 ir pažymėti. Tai aš turbūt taip pasakyčiau, tikrai gyvenime turbūt turime ne vienas atsitikimų, kurie mūsų nepuošia, švelniai pasakius. Ir tai gali būti ir kažkokie elgesio dalykai, ar kaip šiuo atveju jau ir įstatymų pažeidimo dalykai. Bet manau, kad žmogus, kuris yra. Na, gavęs už tai bausmę ir, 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 atlikęs, ir atlikęs tam tikrą savo vidinę, o galbūt ir viešą atgailą, tikrai, na, kaip krikščionis pasakysiu, kad turbūt yra, yra vertas to, kad nebūtų visą gyvenimą už tai smerkiamas, nes manau, kad sąžinė daugumą žmonių pasmerkia dar geriau negu negu kad kažkoks viešas pasmerkimas. Sėkmų raštų vienkartiniai jaunystės klaidai. Na, aš jokių kitų atvejų, jokiomis kitomis aplinkybėmis nesu susidūrusi su jokia situacija, kuri man būtų bent menkiausia abejonė dėl gintarės pasiejusi, sakykime, na, kuri būtų kažkaip, kažkaip dar vienas atvejs, apie kurį aš turėčiau pagalvoti. Kai kurie kandidatai šiandien jūsų įvardyti yra mažai žinomi visuomai. Na, pavyzdžiui, Kasparas Adomaitis jaunas politikas kandidatuojantis į susirkymo ministrus, ar jūs asmeniškai esate su juo bendraus, ar jis jūs įtikino, kad štai yra pasirengęs vadovauti ministerijai? Na, yra klausimų turbūt dėl kai kurių kandidatų, yra klausimų, kurie yra ir gerai žinomi, bet, tarkim, visuomenėje yra tokių nevienareikšmiškų vertinimų, tai visą tai aš tikrai girdžiu. Uh, Čia yra ta ministerija, už kurią atsakomybę prisijėmė mūsų koalicijos partneriai iš Laisvės partijos. Tai aš sakyčiau, kad vis tiek Kasparas yra vietos savivaldos na, politikas, tai nėra žmogus atsiradęs politikoje iš niekur, laimėjęs dabar per daugią mandatę 7 rinkimus, buvo mano konkurentas mano vienmandatėje, tai teko progos taip pat ir asmeniškai susitikti, teko bendrauti, nežinau. Nežinau, ar galiu daryti kažkokias labai toli siekiančias išvadas, bet man atrodo, kad tai yra žmogus, kuris na, turi pakankamai upo giliai įsigilinti į problemas, kurių susisiekimo sektoriuje tikrai netrūksta. Merkos, ar esate su juo aptarusi darbų susisiekimo sektoriuje? Labai konkrečiai kol kas nesam aptarę, bet manau, kad jeigu kandidatūra ir prezidentui pasirodys primtina, tai sutarsime jau vyriausybės programos rengimo metu. Nes mano nuomonė susiekimo sektorioje patys svarbiausi dalykai yra iš esmės skaidrumas, tai yra tai, kas yra ne darbas, o principas labiau ir manau, kad dėl ko mes sutarėme ir tų keliukų istorijos ir panašios istorijos, jos tikrai, tikrai turėtų išnygti iš pasaulio žemėlapio ir manau, kad Vilniaus miesto savivaldybės patirtis beje duoda nemažo pagrindo galvoti, kad tam įrankiai gali atsirasti ir centrinėje valdžioje ir čia man atrodo, kad ta patirtis gali būti tikrai gana naudinga. Bet dideli infrastruktūriniai, strateginiai projektai čia jau yra, na, tokio nacionalinio masto bendro sutarimo uh, sprendimai ir, ir, ir politikos, dėl kurių, na, projektų yra dalis, kurie jau vyksta kaip kokia nors Rail Baltica, yra tokie projektai, dėl kurių teks labai rimtai diskutuoti ir vertinti per kažtų ir naudos analizą kaip kokį nors išorinių uostą. Nekart esate akcentavusi, kad labai svarbu, kad vyriausybė, ministrai turėtų pasitikėjimas į meną, turbūt čia nereikia akcentuoti, yra savai mes suprantamas dalykas. Jūs pati nesate partijos narė formaliai, nebent nesinei įstojote, kaip nesakėte, Gabrielius Landsbergis, jeigu bus užsienio reikalų ministru, dažnai bus tiesiog ne Lietuvoje, nes toks yra užsienio reikalų ministro darbas. Ar tai nekliudys telkti? partijos parama, kai vienas lyderis yra ne partijos narys, o kita, kitas dažnai yra užsienyje. Na, žiūrėkit, iki šiol netrūkdė uh, laimėti Seimo rinkimus ir turėti 50 mandatų ir kažkaip susitarėm ir dėl kampanijos, ir dėl principų, ir dėl programos, ir dėl kitų dalykų. Tai aš manau, kad uh, na, seniai jau turbūt yra nusistovėję tokie santykiai mano pačios su su partijos bendruomenė, kad tai yra absoliutus pasitikėjimas tarpusavio ir jeigu tas pasitikėjimas tai gedinktų, tai man tada kiltų klausimas, vardan ko aš iš viso a, vieną ar kitą poziciją užimu ir ar turėčiau tą toliau daryti. Tai tada turbūt jau ne apie paramos telkimą reikėtų kalbėti apie kažkokius kitus dalykus. Ja, bet jeigu galite visai paaiškinti, tas jūsų nepriklausomas partija, ar čia yra kažkas daugiau negu na. Atsižvelgus į kokius nors nuomonės tyrimus, matymas, kad nepartinė kandidatė tiesiog surinks daugiau balsų. Ne, nu, nepartinė kandidatė partijos sąrašo viršuje, nežinau, ar čia kažkoks yra, kažkoks pliusas, ar. Nepartinė kažkoks... yra keista, žiūrint iš šalyje. Gal jums atrodo keista, bet žinokit, man keista nėra, nes aš esu tiek pripratus prieš to situacijos, kad man apskritai to klausimo net nekiltų gyvenime, jeigu jūs man jo neužduotumėte. E, gerai. E... Žiūrint sąrašą, pirmiausias dalykas, jei skrendantys, aišku, yra moterų balansas. Kodėl jums svarbu turėti daug moterų vyriausybėje? Na, man nėra tokio savaime tikslo turėti daug moterų vyriausybėje, bet, bet aš tikrai norėjau ir per Seimo rinkimų kampaniją ir, ir, ir dabar kad Lietuvos moteris, moteris politikės būtų labiau matomos, negu jos dažnai buvo matomos iki šiol. Tai kiek aš ten turėjau galimybių partijos sąrašą koreguoti, mano pasirinkimai buvo pakelti moteris aukščiau, kad mes turėtumėm jų daugiau pirmame sąrašo dvidešimtuke. Taip pat, kai vyko kampanija mieste, na, aš Vilniaus vienmandatininkės, galbūt šiek tiek, na, norėjau irgi, kad jas labiau matytų, matytų Vilniaus miesto rinkėjai, kad tikrai turime Jaunų, protingų, moterų, mamų, kurios yra ir kompetitingos politikės, ir, ir tam, tam tikroje srityje visai, visai jau uh, matomos, matomos kaip ekspertės. Tai uh, turbūt, uh, turbūt, man atrodo, kad čia tokia yra, na, nežinau, Tokių moterų kaip aš pareiga, kurios galbūt yra labiau, labiau matomos, labiau, labiau žinomos, daugiau gyvenime jau tarsi pasiekusios kažkiek nuo vertinimų, kad savo pavyzdžių ir savo, savo tam tikrą mentorystę parodyti, kad yra tų moterų, esame mes šitoje visuomenėje, galim būti, galim. Galim uh, lyderiauti, galim, galim telkti, galim, uh, galim prisimti didelės atsakomybės. Ir dėl to aš džiaugiuosi, kad tiesą sakant beveik netyčiom pavyko taip, kad kabinetas yra. Gana subalansuotas. Nebuvo to, ką sakiau iš pradžių, kad kelisiu reikalavimą koalicijos partneriam, kad būtinai būtų vienas vyras ir viena moteris. Kažkurio momentu supratau, kad tai yra neįmanoma, bet štai Laisvės partijos natūraliai dvi kandidatės iš trijų buvo. Liberalų sądžio yra tik tai du vyrai. Mūsų Tevinės sąjungos tas būryjas yra toks per pusę maždaug subalansuotas. Na štai ir turim tokį rezultatą. Pakalbėkime šiek tiek apie, apie turinį, suprantu, vyriausybės programa turbūt tik dabar bus pradėta renkti. Tai yra po truputį rengiama tų žmonių, kurie dalyvavo partijų programų rengimuose, bandoma derinti, kadangi yra skirtingos, skirtingos politinės jėgos, tai bandoma tiesiog lieti į vieną, į vieną kažkokį dokumentą, bet toks, toks jau... Tikras darbas turbūt prasidės po to, kai mane patvirtinti. Šiaip akimirkai atsitspirti nuo koalicinės starties, kur yra šiek tiek programinių nuostatų ir na, ten gana aiškiai pripažįstama, kad šiuo metu nėra kažkokio bendro sutarimo dėl mokestinio pakeitimų ir viešojo sektoriaus finansavimo dydžio. Tai ar iki jūsų priesaikos Seime, vyriausybės priesaikos Seime, jau matysime aiškesnį kryptį dėl to, kokio dydžio biudžetą įsivaizduojate ir automatiškai iš to, kaip mokesčiai gali keistis? Na, aš manau, kad pradžioje tai vis tiek matysim tai, ką mes norime padaryti. Koks, koks yra tas, kokia yra ta ambicija, koks yra tas tikslas. Ir aš grįžtu prie to paties, ką nekartą susakiusiu, kad vis dėlto mokesčiai yra išvestinis dalykas iš tų pirminių dalykų. Kad mes negalim šiandien pasakyti, jog reikės visus mokesčius sumažinti, ar mes iš viską nors galėsime sumažinti ir tuo pačiu metu pasakyti, kad štai tas turėtų būti geriau finansuojama, čia turėtų būti padarytos tokios reformos, kur galbūt galima ir sutaupyti ilguoju laikotarpiu, tačiau pirminių pradinio laikotarpiu. Paprastai lėšų reikia daugiau, ES finansinė parama laukia gana ženkliai, tai vėlgi reikia vertinti ir tame kontekste, ką už tuos pinigus galime padaryti ir kiek paskui savų pinigų reikia, kad, kad visą tai išlaikyti. Tai aš per visas ilgas diskusijas su mūsų koalicijos partneriais tiesiog sutariau ir, ir, ir tai turbūt buvo vienas iš, iš svarbiausių dalykų man asmeniškai šitoje sutartyje, kad būtų užfiksuota, jog mes nestatysime na, žmogaus. Ant galvos, o vis dėlto statysime ant kojų. Pirmiausia, išsiaiškinsime, tai ką mes čia darome, na, prasme, ko mes siekiame, tiksliau sakant, koks yra tas mūsų tikslas. Ir tada jau, kai pamatysime, kiek tai kainuoja, turėsime į tai žiūrėti atviromis akimis. Dėl vieno dalyko sutarėt, tai yra įsipareigojimas bent jau nedidinti darbo mokesčių. Taip. Kai buvo mažinami darbo mokesčiai, ta vadinamoji milijardo milijonų programa, jūs gana aštrai kritikavote šitą programą. Tai, na, ar elgitis nuosekliai, jeigu vienu iš pirmųjų savo parašų įsipareikote ginti tai, kieno rezultatą, kieno procesą jūs kritikavote? Na, aš sakyčiau, kad darbo mokesčiai uh, gali likti ir tokie, kokie dabar yra. Aš negaliu pasakyti, kad darbo mokesčiai Lietuvoje yra itin maži. Problema juk mokesčių sistemoje nėra darbo mokesčių mažumas. O problema didesnė yra, kad yra dalis pajamų, kurios turi labai privilegijuotą padėtį dėl to, kad tarkim yra lengvatos, dėl to, kad yra kažkokie atskiri, atskiri apmokestinimo, apmokestinimo kažkokios sąlygos ir režimai. Tai tas vidutiniokas, kuris dirba už vidutinę algą, mano supratimu, kokia ten bebūtų ta viešojo viešo, viešo paslaugų standarto apimtis, visiems turbūt sumoka daugiau mažiau tiek pajamų mokesčio, kiek ir turėtų sumokėti pagal, pagal savo pajamas ir palyginus, tarkim, paritetu su, su, su kitomis valstybėmis, kur mokestinės pajamos. Nuo bendro vidaus produkto yra gerokai didesnės negu Lietuvoje. Tai aš sakyčiau, kad tokį įsipareigojimą tikrai galima išlaikyti, bet tuomet yra klausimas, jeigu mums reikia papildomų pajamų, tai kokie yra tie kiti geresnėji mokesčiai, kurie galėtų, kurie galėtų būti tuo šaltiniu. Ir be jokios abejonės yra na, ekonomikos teorija, kuri labai aiškiai suranguoja mokesčius nuo gerųjų, jeigu tokių iš viso gali būti, nes žmonės turbūt su to nesutiktų, bet nuo mažiau žalingų ekonomikos augimui, taip sakykime, link labiausiai žalingų, tai kaip ten bebūtų paradoksalu, bet labiausiai žalingi yra pelno mokesčiai ir mes tą puikiai žinom, nes kapitalas yra labai mobilus, na, o darbo mokesčiai yra antrino galo. Nes, kaip ir sakiau, apie tai tiesiog reikės atvirai diskutuoti. Ja, kalbant, Europos komisija ir kitos tarptautinės organizacijos dažnai verdina. Kad, kad reikia aplinkosaugos mokesčių ir ne, nekilnojamo turto mokesčių, tai jeigu čia dedate brūkšnį, kad darbo mokesčiai tikrai ne, pelnas, kaip supratau, irgi tikrai ne, tai daugiau, kažin kur, išskyrus išimčių naikinimo daryti ir nėra. Bet man atrodo, kad aplinkosaugos mokesčiai tai turbūt nėra tabu, netgi niekam labai toje koalicijoje, todėl kad aplinkosauga yra tikrai ta tema, kuri yra ir karšta, ir netikėtai tapo labai svarbi netgi tom politiniam jėgom, kur kartais žmonės klausia, o tai kodėl čia konservatoriai ir aplinkosauga, čia kairioji darbo tvarkė. Ir aš tada sakau, kad išsaugoti tai, ką mes dabar turime savo vaikams ir anūkams, nu, nu, čia yra labai konservatoriškas požiūris. Ir, ir, tarkim, pa, pa, uh, Pati mokesčių paskirtiščiai jau tada pasidaro ne tik fiskalinė, bet taip pat yra po elgesio keitimo. Taip jau atsiranda, atsiranda tam tikrų papildomų ekonominių instrumentų, kuriais ten gali keisti pakuočių naudojimą ar dar kažką. Ir sakyčiau, kad tiek, kiek mes esame diskutavę na, su... su koalicijos partneriai, kurie laiko save liberalais, tai tarsi pagal nutilėjimą, na jau ten mokesčiai tai yra tabu, aplinkosaugos mokesčiai, mano nuomonė, yra vertinami kaip gana, uh, gana toks, uh, gana blaiviai, ta prasme, kaip instrumentas, uh, kurio kurio naudojimas yra netgi ne tiek iš fiskalinių, kiek galbūt net ir iš motivacijos ir elgesio keitimo paskatų svarstytinas rimtai. Kiekas gali būti apmokestinama aplinkos saugos mokesčių? Tai manau, kad galim kalbėti apie įvairius dalykus, pradedant nuo pakuotės, tarkim, iki, iki kažkokių, kažkokių kitų sprendimų ekologinių, nežinau, jūs mane čia gal provokuojat pasakyti iš karto, kad kažkoks mokestis bus, kas nors, kas nors tam nuspręs ir, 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 ir sakys, va jau įvedė. Tai taip tikrai nebus, kad šiandien sugalvojom ir toj pasiūlym už porytį įsigalioja, diskutuosim. Bet automobilio žadėjot, kad dabartinį atšauksiu, ar vietoj jos bus kitas? Čia galbūt buvo, buvo šiokia tokia interpretacija. Aš sakau, kad dabartinis mokestis gali būti, ten yra vienas labai keistas dalykas, kuris tikrai neturi jokios logikos. Nes mokesčiai aplinkos auginiai, automobiliai, Mokesčiai tie CO2, jie būna arba uh, registracijos mokesčiai, kur yra CO2 elementas, arba tie metiniai ar kas dvi metiniai, tarkim, su techninė apžiūra, kaip žmonės paprastai sako, mokami mokesčiai reguliariai kurie galbūt šiek tiek stiprina motivaciją atsisakyti taršaus automobilio, negu tie mokesčiai, kurie tik vieną kartą perregistraciją yra paimami. Bet mes dabar turime tokį paradoksą, kad tai yra kiekvieno perregistravimo taip pat mokestis tarsi tarša sukuria ne tai, kad automobilis atsirado šalyje, Pirmą kartą įregistruotas, o tai, kad jisai pakeitė, pakeitė ranką savininko, to tikrai nėra kitose šalyse. Ir tai yra kažkoks nesusipratimas, tiesą sakant. Tai registracijos gali perregistruoti maždaug pat, 100 procentų. Taip, žinoma, pati registracija jį gali būti ir tokia, bet man atrodo, kad iš tokių gal, jau čia iš tokių merkantilistinių fiskalinių sumetimų kažkas pasižiūrėjo, kad jeigu tas mokestis bus tik registracijos, tai čia, ai, tai čia labai maži pinigai, nu tai sugalvokim dar perregistravime, bet tai tas neturi jokios logikos. Koaliciniai sutartyje prioriteto aiškiai išskiriate švietimą, tikslas įvardytas gana aiškus, na, šiek tiek kitai žodžiai pasakysiu, turbūt užtikrinti geresnės sąlygas provincijoje, ne miestuose, kaimiškose vietomėse gyvenantiems vaikams. Priemonių ten jokių nėra. Ar šiai dienai galite pasakyti, kas bus su mokyklų tinklu, kas bus su klasės krepšeliu? Dėl to turbūt labiausiai reikia tartis, todėl kad yra labai paprasta suvesti visą diskusiją į tinklą ir tada mąstyti maždaug iš tokios kategorijos. Tai sumažinkim tinklą, reiškia, atliks pinigų nuo tų mokyklų, kurios yra uždarytos ir tada tarsi galėsim mokėti didesnius atlyginimus tose mokyklose, kurios, kurios liko neuždarytos. Bet juk čia reikia galvoti pirmiausia ne iš, iš mokytojo atlyginimų ir ne iš infrastruktūros pozicijos, o iš vaikų pozicijos. Tai kur vaikai tada iš kažkokių mokyklų pereina, kokiamis sąlygomis ir ar jie tikrai gauna tenai geresnį ūkdymą, tokį ūkdymą, kokį mes įsivaizduojam, kad turi gauti. Tai čia yra turbūt todėl mes ir kalbam, kad tai yra... Na, pirmas darbas, sunkus darbas ir kadencijos pradžios darbas, kad mums reikia susitarti tarptų dviejų kraštutinumų, kur vienas kraštutinumas yra, kad viską optimizuokime į kažkokias didelės, labai geras mokyklas ir tada tie vaikai ten nežinia, kokius spindulius važinėja į tas mokyklas, mes juos ten vežiuosim, paskui pervešim trečią valandą namo ir tegu jie ten žinosi, kaip, kaip, kaip jiem namuose būti, ar išlaikyti kiekvieną pastatą, kuris dabar yra, ką kartais... Na, Kitos, kitos pusės šalininkai sako, net jeigu ten nebėra ūkdymo. Nes akivaizdu, kad ta tiesa vis tiek kažkur yra per vidurį. Neprasme, tas superoptimizavimas, viena labai gera mokykla Vilniaus mieste, nu čia yra karikatūra, mesgi suprantam, kad tai yra karikatūra. Tai reiškia, vos neskriestuvu turi sėdėti ir, ir braižyti tuos, tuos apskritimus ir susidėti kažkokį optimalų tinklą ir tada žiūrėti, kaip užnorinti, pažiūrėti, kelias savivaldybės. Na, kad jos bendrai spręstų problemą tų vaikų, kurios gyvena aplink, aplink tos savivaldybės rubežių, kad nebūtų to kaldros stampimo, kad mes gaunam krepšelį, reiškia, gaunam pinigus, reiškia, mokyklą laikom iki, iki paskutiniųjų ir, ir, ir niekaip, niekaip nesisakom. Panašiminti, jūs nekart jau sakote, dėl to reikia tartis, bet... Jūs jau rytoj teikiama esate į ministrės pirmininkės pareigas, na galbūt žmonės jau lauktų ne tik įvardymo problemų ir pasakymo, kad reikia tartis, bet ir receptų, kaip tą padaryti. Tai tai, tai, tai ir bus pagrindinis darbo švietimo ministro, čia reikia tartis netarpusavį, ne mum koalicijoje reikia tartis. Reikia tartis su žmonėmis, kurie yra už koalicijos ribų, tiesą sakant, savivaldybių asociacija, kitomis politinėmis jėgomis, nes yra nepaslaptis, kad vietinė politika daro įtaką sprendimam ar nesprendimam dėl, tarkim, mokyklų tinklo. Tai ieškoti to recepto, kuris leistų paskui, tarkim, kitai vyriausybei potencialiai 24 metais neteiti ir visko neperdaryti, čia yra būtent tai, kas buvo bandoma daryti praeitos kadencijos pabaigoje, bet buvo pradėta daryti pakankamai vėlai. Ir ten bėda didesnė buvo ta, kad ir pačioj toj valdančioj daugumoje nebuvo viduje sutarimo, tai kuriuo keliu eiti. Tai ką jau ten tretiesiam asmenim prisijungti prie susitarimo, dėl kurio nėra sutarimo viduje. Tai dabar manau, kad tas sutarimui pagrindas na, yra, yra ruošiamas ir jisai gali būti visiškai neblogas. Klausimas, ar sutiks tame dalyvauti taip pat ir kitos politinės jėgos. Jis tas sustarimo pagrindas, tai vis tiek bus kažkiek mokyklos tinklo peržiūrėjimo, uždarimo mokyklų, grubiai tariant, bet nedrastiškai, ne tiek, ne ne? Ta... iki kiek uždaryti mokyklą, bet. Nes, na, nu, kad... gali uždaryti, sakau, gali padaryti karikatūrą. Ir man atrodo, labai dažnai iš reformų taip ir atsitinka, kad mes padarom karikatūrą kažkokiu labai drastišku sprendimu. Bet drastiški sprendimai, na, nu, neatsiras tie vaikai stebuklingai kažkur tuoipat, kai mokykla uždaryta geroje mokykloje. Vis tik reikia galvoti, o kaip tą mokyklą sustiprinti, koks yra pedagogų rėgymas kokios yra programos, kokios yra mokyklų aprūpinimas, a, tarkim, ten laboratorinė įranga, sporto aikštynai ir, ir panašiais kitais dalykais. Ir tada tiesiog žiūrėti, kur geriausia yra na, turėti gerą mokyklą kažkokiu racionaliu atstumu vaikams, kurie gyvena tos mokyklos aplinkoje. Norėčiau dar pakalbėti apie socialinius klausimus, socialinę atskirtį. Sutarti jūs akcentuojate, kad socialinės atskirties problemas na, reikėtų spręsti per socialinės paslaugas, užtikrinti jas žmonėms, kurie na, patiria tą atskirtį, bet apie socialinių išmokų sistemą turbūt sąmoningai spėjau nėra visai kalbama. Ką tai reiškia, koks jūsų planas ketveriems metams dėl pensijų, dėl vaiko pinigų? Čia yra skirtingi dalykai. Pensijos yra na, visiškai turbūt atskira. Atskira tema, todėl kad pensijų tema, manau, kad yra a, labai iški problema, na, pensijos tiesiog savaime yra nedidelės, ypatingai nedidelės tos pačios mažiausios pensijos, nes pati bazinė pensija nedidelė. Tai aš sakyčiau, kad mano, na, mano įsivaizdavimo vėlgi idealiu atveju mes turėtumėm padaryti tai, ko ne, nepadarė šita valdžia, nors ir mane, kad tai yra protinga, tai yra pirmiausia. Turėti bazinę pensiją taip arti minimalių vartojimo poreikių, kaip tik tai finansiškai įmanoma. Tam, kad mes jau tikrai sakytume, jeigu kažkas yra bazinė, taip, čia yra bazinis dydis, nu tai jisai bent jau baziškai turėtų užtikrinti kažkokius jau ten pačius pačius pagrindinius poreikius. Ir plus taip pat papildoma problema yra vieniši pensininkai. Nes jeigu mes žiūrim santykinį skurdą, tą bendrą skaičių, tai ten viskas išsiplauna gana stipriai, bet juk tame bendrame paveikslė yra labai aiškios grupės, kurių santykinis skurdas yra gerokai didesnis negu bendras ir kur pataisius padėti bendras rodiklis taip pat, galėtų, taip pat galėtų gana ženkliai pasitaisyti. Tai vieniši pensininkai yra vieni iš tų, paprastai tai yra moteris. Nes jų pensijos ir šiaip mažesnės dėl to, kad buvo mažesnis darbo užmokestis, jų vyrai dėja Lietuvoje, tokia statistika miršta anksčiau, jos lieka vienas, gyvena pakankamai nemažą skaičių metų dar, dar po to. Tai akivaizdu, kad tas priedas, kurį dabar mes ten vadinam našlių pensiją ir kur ten reikia aiškintis, kas su kuo išsiskyrė, kada išsiskyrė, kas kieno žmona buvo ar nebuvo, man atrodo, yra toks na, per didelis apsunkinimas. Todėl, kad jeigu žmogus yra vienas, reiškia jam išlaikyti namų ūkį yra tiesiog finansiškai sunkiau negu dviem žmonėm, tegul ir su mažom pensijom. Tai aš sakyčiau, kad čia yra man, mano vertinimu. Toliau indeksavimas yra geras mechanizmas, jis turi veikti, jis turi tiesiog ekonomiką reflektiuoti ir būti kuo mažiau, kuo mažiau politizuotas, ir ten turėtų būti kuo mažiau, kuo mažiau kažkokių tokių diskrecinių sprendimų, bet tas bazinis, bazinis lygis, jisai tikrai na, turėtų, turėtų būti. Turėtų būti fokusė. Bet lygiai taip pat kalbant apie kitas grupės, tai čia manau, kad mes turim tas pačias vienišas mamas su vaikais. Vienišus tėvus, kaip sako politkorektiškai, bet mamos paprastai tai yra moteris su vaikais, kurios turi rinktis tarp vaikų ir darbo ir jų santykinis kurdas yra gana didelis. Ir čia vaiko pinigai yra gerai, nėra blogai tas finansinis instrumentas. Bet kas atsitiko? Dabar atsitiko tas, kas ir turėjo atsitikti. Jeigu tu turi universalią išmoką, Į tą universali išmoka na, labai greitai pasiekė ribas. Iš pradžių ten 30 eurų buvo didinama, dabar va jau tik po 10. Todėl, kad kiekvienas pridėjimas, nais labai smarkiai pakelia pareikalavimą pinigams. Ir jau praktiškai praėjusiais metais ir ateinančiais jau labai aiškiai išsiskyrė sprendimai mažų pajamų šeimoms ir bendrom šeimom. Tai būtent buvo tai, apie ką ir kalbėjom, kad jeigu mes norim bendrų... To bendro lygio vaiko pinigų didelių, tokių, kad padėtų ir tom šeimom, kuriuom sunku. Tai čia reikės tokių pinigų, kurių mes net arti neturime. O jeigu mes uh, norime padėti,

didinti vaiko pinigus didelėmis apimtimis artimiausioje ateityje Lietuva tikrai negalės. Mūsų skola to įperlips 50 procentų BVP. Dar norėčiau trumpai apie šiek tiek galbūt užsienio europinę politiką pakalbėti. Ar buvo čia susitikus su Lenkijos prezidentu? Buvau susitikus, bet kadangi tai buvo toks privatus susitikimas, nes na. Prie progos, kadangi jau prezidentas čia buvo, tai tas susitikimas buvo organizuotas, tai negalima jo turbūt kažkokiu oficialiu, jokių įvardinti ir jokių komentarų po to susitikimo specialių taip pat, taip pat nėra, bet susitikimas buvo gana gana nuoširdus ir manau, kad buvo smagu susipažinti. Na vis tiek mano darbas, klausimus, darbas neatsakyti, bet ar kalbėjote apie teismų nepriklausomą mažinęs, kad jūs laisvė abortų draudimą? Aš pasakysiu paprastai, kalbėjome labai daug apie ką. Ir apie tas temas, kurios yra aktualios mums dvi šalių pagrindų, ir apie tas temas, kurios yra aktualios ES kontekstą. Ar dešinioji valdžia bus kritiškesnė Lenkijos valdžios? kuriuos kritikuoja kitos Europos šalis, Europos Sąjunga, atžvilgių, negu buvo Saulės Karnelio vyriausybė. Šiaip, man turbūt taip matuotis kažkokiais laipsniais ar kažkokiais pažymiais nelabai išeina, aš gal pasakysiu labiau principų lygmenį. Man atrodo, kad mes tikrai vertinam Lenkiją kaip strateginį partnerį, mums labai svarbu dėl daugelio Dėl daugelio priežasčių, tiek dėl bendros istorijos, tiek dėl bendrų, bendrų interesų, tiek dėl bendrų, bendro supratimo apie grėsmės, kurios šaliai yra ištikę. Ir mums yra labai svarbu, kad na, a, Lenkijos santykiai su Berlynu, Bruseliu, Paryžiumi ir kitais mūsų draugais kitur irgi išliktų tokie, kad na, valstybės. Valstybės įtaka ir galimybės daryti įtaką nemenktų dėl, dėl kažkokių galbūt ginčių ir, ir nesusipratimų. Tai aš į tai žiūrėčiau kaip į tą į gerą draugą, kuriam galbūt kartais galima ir pastabą pasakyti. Lygiai taip pat kaip Vokietijai sakėme pastabas dėl Nord Stream 2, niekada nesižavėjome tuo projektu ir dėl to turbūt mūsų strateginė partnerystė su Vokietija tikrai nenukentėjo. Ar jūsų nuomonė kadencija baigiantis premjeras Skvernelis pakankamai išsakydavo tas pastabas? Na, turbūt aš, aš nesimsiu vertinti. Čia matyt, kad yra ir, ir žmogaus įsitikinimų dalykas, ir tokios galbūt asmeninių nuostatų. Kažkam yra labiau svarb, svarbu viena, kažkam labiau svarbu kita. Tai aš juk nebuvau tuose jūsų susitikimuose ir negali, negaliu žinoti, apie ką, apie ką būdavo kalbama jau dvi šalių pagrindų, daugiau tai, ką žinai. Iš viešos erdvės, bet aš manau, kad apskritai pats tas faktas, kad santykiai buvo geri ir daug tokių strateginių ir svarbių sprendimų tikrai judėjo pakankamai sklandžiai, tai sakyčiau, kad yra tas palikimas, kurį yra verta išsaugoti, pačią dinamiką, pačią dinamiką bendrų, bendrų klausimų sprendime. Jums einant premjerės pareigas kas atstovaus Lietuvą Europos vadovų taryboje, kaip bus sprendžiami biudžetiniai, vidaus rinkos klausimai jūsų ir prezidentas mūsų. Žiūrėkit, mes nesvarstam šito klausimo, apie tai tikrai nediskutavom su prezidentu ir nesakyčiau, kad tai yra tas klausimas, kuris šiuo metu yra kažkaip labai aktuolus ir mes apie tai daug diskutuotumėm. Buvo įvairių patirčių Lietuvos istorijoje, buvo ir tos tarybos daug aiškesnės negu kad yra šiuo metu. Nes buvo labai aiški viena taryba pavasarį, kita taryba rudenį, tada tas darbo pasidalinimas galėjo būti taip labai tematiškai, labai tematiškai na, aiškus ir, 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 ir turbūt, turbūt diskusijų dėlių nekildavo. Dabar tiesiog iš savo darbo Europos reikalų komitete žinau, kad ir klausimų būna a, tokia, na, raizgalinė, nes kažkokia dalis klausimų geopolitiniai, daugiau a, užsienio politikos ar tokios bendros ES. Nuostatos trečiųjų šalių atžvilgių kažkokia dalis tokia biudžetinė ar kažkokie ekonomikos, vidaus rinkos, tarybos vyksta, ko ne ten kas mėnesį ar kartais ir kas kelias savaitės. Tai aš sakyčiau, kad čia nėra ta tema, kurią reikia būtinai artimiausių metų kažkaip judinti ir kažką keisti, nes tiesą sakant ir taip bus vyriausybei daug ką veikti. Tiesiog užtvirtinu, ir nebijotinai, jeigu jūs nieko iniciatyvos nerodysit, prezidentas nusėda ir toliau su atstovaus Lietuvai. Tai taip ir liks visus keturis metus. Na, dabar taip yra ir tikrai artimiausiu metu aš nematau priežasties, kodėl mes čia turėtumėm skubėti kažką keisti. Pačiai pabaigai, ponė Šimonytė, šiek tiek dar toks asmeniškesnis klausimas galbūt apie, apie jūsų pačios veikimo būdą, apie jūsų galbūt retoriką. Na, kaip žinia. Jūsų ta retorika kartais, ypač socialinėse tinklose, būna tokia aštri, kartais skandoka, jūsų gerbėjams tai labai patinka, sako, tai rodo politikės autentiškumą, nuoširdumą, tikrumą. Kritikai iki kartais sako, kad nuosaikumo ir solidumo galėtų būti daugiau, ar kažkas keisys, kai tapsite primirė. Aš manau, kad daugiausiai keisys tai, kad aš turbūt turėsiu labai mažai laiko uh, pati dalyvauti socialiniuose tinkluose ir taip to laiko pastarojimą tu turbūt labai daug neturėjau ir manau, kad mano ten bet kokios apraiškos yra smarkiai Sumažėjusios ir surėtėjusios, aš tikrai neduosiu kažkam valdyti savo Facebook'o paskyros, kad kažkas rašytų už mane tuos medinius tokius tekstus, kur du gaideliai, du gaideliai skaitai ir supranti, kad rašo ne žmogus, o kažkokia mašina ir yra degalo neįdomu. Tai tikrai jau geriau tada nieko nedaryti. Ir manau, kad vis dar naudosiu tą įrankį tiek, kiek man atrodys reikalinga informuoti žmonės, kadangi turiu nemažai sėkėjų ir tai yra... Tai yra nemažas resursas, per kurį tikrai gali kartais pasiekti gana didelį auditoriją, bet kadangi jau neturėsiu galimybę atsišaudyti komentaruose ar kažkaip ten labai daug laiko skirti diskusijom turbūt didžiąją dalį, dalį gyvenimo, tai matyt, kad manęs tiesiog socialiniuose tinkluose bus gerokai mažiau. Panešimai, ačiū Jums labai žiauriai.